Šiandien sausio 18 diena ir į Johanesburgą atvykome vėlų vakarą, praktiškai prieš pat vidurnaktį, kai miestas jau skendėjo žiburiuose, o gatvės pulsavo kitų ritmų, būtent naktinių ritmų. Dar nespėjome jo iš tiesų pažinti, tačiau pajutome pirmąją atmosferą, milžinišką mastą, tolimą ūžesį ir juntamą energiją ore. Šie pirmieji įspūdžiai yra preliminarūs, tačiau jie žadina smalsumą, ir norą rytoj pažvelgti į Johanesburgą atidžiau, jau dienos šviesoje ir žinoma iš arčiau. Taip, esame Pietų Afrikoje ir konkrečiai Johanesburge. Atvykome vakar ir dalyvausime Sarmste mokslinėje konferencijoje. Taip pat bus keli praktiniai vadinamieji seminarai, workshopai arba, kaip čia vadinama, writing clinics. Šiek tiek dirbsime su magistrantais, doktorantais, kitais dalyviais, kurie rengia mokslinius darbus ir bendrai konsultuosime, domėsimės jų atliktų darbų ir panašiai. Toks bendradarbiavimo veikla. Johanesburge oras yra gana geras, yra iš esmės vasara, šiuo metu apie 20 laipsnių šilumos. Ir šiandien yra sekmadienio rytas, esame viešbutyje ir ruošiamės tokiai nedideliai išvykai po Johanesburgą, apžiūrėti įdomesnės vietas, apsilankyti, pasižiūrėti apskritai miestą, ir žinoma, kaip visada, kažką irgi taip pat papasakoti apie Johanesburgą. Johanesburgas miestas Pietų Afrikos Respublikoje, Gaitengo provincijos centras. Tai vienas didžiausių šalies miestų, kuriame gyvena daugiau nei 5 milijonai gyventojų. O metropolinėje teritorijoje gyvena daugiau nei 10 milijonų gyventojų. Tai vienas didžiausių pasaulio miestų, neturinčių prieimo prie jūros ar kokios nors svarbios upės. Taigi užsisakome pažintinę kelionę po miestą autobusu, nes tai ko gero racionaliausias būdas per gana trumpą laiką pamatyti įmanomai daugiau. Pradžiai šiek tiek istorijos, būtent kaip teigia šaltiniai, prieš atsikraustant europiečiams, dabartinėse miesto teritorijose gyveno bantų gentis, o Johanesburgas kaip miestas įkurtas 1886 metais, būtent radus aukso Witwatersrando kalne. Ir per trumpą laiką mieste apsigyveno virš 100 000 gyventojų. Johanesburgą kontroliavo afrikaneriai iki antrojo būrų karo, kai miesto kontrolę perėmė Britai. Ir vėliau intensyviai vykdyta apartheido politika. Juodaodžiai gyventojai atskirti į suformuotą Soveto priemiestį. Galima taip pat paminėti, kad Johanesburgas yra vienas svarbiausių šalyje ekonominių, finansinių, žinoma, transporto centrų. Netoli miesto yra svarbiausias Afrikoje Johanesburgo tarptautinis oro uostas. Keliai ir geležinkeliai, žinoma, į visus svarbiausius šalies miestus ir uostus. O svarbiausia ūkio šaka yra aukso gavyba.
Taip pat žinoma plieno, cemento, chemijos, popieriaus, tekstilės, na ir taip pat, aišku, be abejo plėtojama maisto pramonė. Kaip tik atvykstame į tikrai istorinę vietą Johannesburge, vadinamą Constitution Hill. Tai buvęs kalėjimų kompleksas, kuriame apartheido laikais buvo kalinami politiniai aktyvistai. Šiandien čia veikia muziejus ir Pietų Afrikos konstitucinis teismas, simbolizuojantis perėjimą nuo priespaudos prie demokratijos. Vieta skirta atminčiai, žmogaus teisėms ir šalies istorijos apmąstymui. Mieste išties daug lankytinų objektų, yra apartheido muziejus, taip pat Nelsono Mandelos muziejus, Afrikos žinoma istorijos muziejus, Johannesburgo gana žymus zoologijos sodas, žinoma keletas meno muziejų ir kitų objektų. Visko apžiūrėti per vieną apsilankymą tikrai neįmanoma. Be to, apie maždaug 25 km nuo miesto yra vadinama Sterkfontein fosilijų radimvietė. Ji yra įtraukta į UNESCO pasaulio paveldo sąrašą. Čia rasta Australopithecus africanus liekanos. Johannesburgas neabejotinai yra tikras Pietų Afrikos Respublikos didmiestis. Tai vieta, kur modernūs dangoraižiai susitinka su gatvės kultūra. Kaip jau minėjome, šis miestas gimė aukso karštinės laikais, bet šiandien jis tikrai žavi savo gyvybingumu, menų scena ir įvairialypę bendruomenę. Tai tikra kultūrų, papročių, tradicijų, ir žinoma kalbų įvairovė. Deja, taip pat reikia pasakyti, kad miestas yra kontrastingas dėl didelio nusikalstamumo ir socialinių skirtumų. Na, 20-ojo amžiaus viduryje, kaip jau minėjome, įsigaliojo apartheido politika, juodaodžiai buvo išstumti į Soveto priemiestį, o miestas tapo baltųjų elito centru su rasinė segregacija. Žinoma, kilo pasipriešinimo judėjimai, įskaitant 1976 metais Soveto sukilimą prieš afrikanų kalbą mokyklose. 1994 metais, kada žlugo apartheidas, Nelsonas Mandela grįžo į laisvę ir miestas tapo demokratijos simboliu su, jau kaip minėjome, Konstitucijos kalnu, tai yra buvusiu kalėjimu. Šiandien Johannesburgas yra ekonomikos variklis, tačiau kovoja su nelygybė, AIDS epidemija ir nusikalstamumu, išlaikydamas, žinoma, aukso pramonės paveldą. Apie tai galima detaliau sužinoti Gold Reef City muziejuje. Atvykstame į taip vadinamą Gold Reef City, tai yra
teminis pramogų parkas Johannesburge, būtent sukurtas aplink seną aukso kasyklą, kuri veikia iki 1971 metų ir atspindi būtent tą buvusią aukso karštinės epochą Witwatersrando rifo regione. Beje, netoliese yra apartheido muziejus, o teritorija apima net 18 hektarų. Na, tikrai puikus maršrutas, galima bent trumpai pasižiūrėti ne tik miesto centrą, centrinius rajonus, bet ir jo pakraščius. Johannesburgo priemiesčiai atspindi išties miesto kontrastus, tai yra nuo turtingų verslo rajonų iki istorinių juodaodžių gyvenviečių, kurios susiformavo būtent jau minėto apartheido laikotarpiu. Pagrindiniai priemiesčiai iš esmės yra du, tai yra Sandtonas, šiaurinis rajonas, ir Soweto vadinamasis pietinis rajonas. Na, grįžtame link miesto centrinės dalies, netrukus privažiuosime ikonišką išties tiltą. Tai vadinamasis Nelsono Mandelos tiltas, kuris yra kabelinis tiltas Johannesburge, pavadintas Nelsono Mandelos garbei. Na ir simbolizuoja visuomenės susitaikymą po apartheido. Tiltas pastatytas 2003 metais, yra 284-295 metrų ilgio ir tai aukščiausias Pietų Afrikoje, būtent 42 metrų šiaurės pylimas, kuris jungia Braamfonteino verslo rajoną su vadinamoju Newtown kultūriniu centru per 42 geležinkelio bėgius netoli parko stoties. Būtent tiltas su baltomis plieninėmis kolonomis ir kabeliais virš geležinkelio iliustruoja modernę architektūrą prieš miesto panoramą. Reikia pasakyti, kad Nelsonas Mandela asmeniškai atidarė tiltą 2003 metais Liepos 20 dieną, pabrėždamas simbolinę jungtį tarp senojo ir naujojo miesto. Taigi apžvalginė ekskursija autobusu baigta, grįžtame į vadinamąjį Rosebank rajoną. Na, tai išties madingas rajonas su muziejais ir kavinėmis, beje saugus turistams. Kadangi laikas pietums, užsukame į Zuniai kavinę. Na, tiksliau, Zuniai kavinė yra specializuota mėsos burgerių vieta, priklausanti Farm to Table koncepcijai, kurioje naudojama aukštos kokybės mėsa iš Rytų Kyšulio fermos. Ji įsikūrusi Nine Yards rajone netoli Rosebank rajono. Na, reikia pasakyti taip pat, kad Pietų Afrikos Respublikoje registruota net 11 oficialių kalbų, tačiau Johannesburge dažniausiai vartojamos anglų ir zulų kalbos. Mieste anglų kalba galima susikalbėti praktiškai visur, nuo viešbučių ir restoranų iki muziejų ir transporto. Žinoma, puikus klimatas. Johannesburge vyrauja subtropinis aukštikalnių klimatas, oras yra šiltas, bet dėl aukštumos, nes yra maždaug apie 1750 metrų virš jūros lygio, nėra per karšta ir taip pat gana besikeičiantis.
Tęsėme pažintį su Johannesburgu, atvykstame į itin įdomią ir įvairiaspalvę vietą, vadinamąjį Monte Casino. Tai yra didelis pramogų ir laisvalaikio kompleksas Johannesburgo priemiestyje Foveis, sukurtas itališko Toskanos miestelio stiliumi. Jame dera kazino, teatras, restoranai, barai, kino teatras, viešbutis, na ir žinoma parduotuvės. Na ir žinoma komplekso širdis, vadinama dirbtinė pijaza, aikštė su kavinėmis po atviru dangumi, fontanais ir freskomis, primenančiamis Viduržemio jūros architektūrą. Čia taip pat veikia teatro Monte Casino, tai yra viena garsiausių Pietų Afrikos scenų miuziklams ir įvairiems šou. Be azartinių lošimų, Monte Casino yra populiarus dėl pramogų šeimoms, įskaitant Monte Casino Bird Gardens paukščių parką. Na ir tai laikoma viena turistams draugiškiausių ir saugiausių naktinio gyvenimo vietų Johannesburge. Tai išties tarsi mažas Italijos kampelis Johannesburgo šiaurėje, kuriame turistas gali pasijusti atitrūkęs nuo miesto šurmulio. Einant akmeninėmis gatvelėmis po dirbtiniu dangaus kupolu, aplink atsiveria spalvingos fasadų freskos, fontanai ir žinoma gyva pijaza aikštė, kur žmonės sėdi lauko kavinėse, gurkšnoja kavą ir stebi praeivius. Čia galima išbandyti sėkmę kazino, pažiūrėti miuziklą teatro Monte Casino scenoje, pavakarieniauti viename iš daugybės restoranų, ar tiesiog pasivaikščioti Monte Casino Bird Gardens tarp laisvai skraidančių paukščių. Sutemus visa vieta nušvinta šiltomis šviesomis, muzika užpildo orą, na, o atmosfera išties romantiška ir šventiška. Todėl tai palieka įspūdį ne tik kaip pramogų centras, bet ir kaip savotiška mini kelionė į Europą pačioje Pietų Afrikoje. Apsilankome Melrose Arch, tai dar vienas modernus, saugus ir elegantiškas, mišrios paskirties miesto kvartalas Johannesburge. Jis jungia prabangias parduotuves, biurus, restoranus, viešbučius, įvairius apartamentus vienoje kompaktiškoje pėsčiųjų zonoje. Čia vyrauja šiuolaikinė architektūra, ramios aikštės, na ir kokybiškas maitinimo tinklas, nuo gurmaniškų restoranų iki stilingų kavinių. Dėl geros priežiūros, apsaugos ir žinoma centrinės vietos, Melrose Arch yra laikomas prestižiniu rajonu tiek verslui, tiek laisvalaikiui ir yra ypač populiarus tarp turistų ir miestiečių. Štai ir kita diena, o mūsų vizitas Johannesburge tęsiasi. Atvykstame į dar vieną miesto rajoną, vadinamą Sandton. Sandton tai Johannesburgo finansinė ir verslo širdis. Moderniausia bei turtingiausia miesto dalis. Čia kyla aukščiausi biurų dangoraižiai, įsikūrę tarptautinių kompanijų būstinės, bankai ir žinoma didžiausi konferencijų centrai. Sandton taip pat yra svarbus prekybos ir turizmo centras. Čia yra Sandton City prekybos centras ir taip pat garsi Nelsono Mandelos aikštė, prabangios parduotuvės, viešbučiai ir restoranai. Šis rajonas be to gerai sujungtas Gautrain greituoju traukiniu su oro uostu ir Pretorija, todėl laikomas tikrai patogiausiu, saugiausiu ir labiausiai kosmopolitiškų Johannesburgo centrų. Beje, pavadinimas kilęs iš Sundown ir Bryanston priemiesčių. Regionas prasidėjo kaip kaimo fermų, pavyzdžiui, Sandfontein teritorija XIX amžiaus viduryje.
Taigi jau ir paskutinė apsilankimo Johanesburge diena ir mes atvykstame bent trumpam apžiūrėti apartheido muziejaus. Apartheido muziejus Johanesburge tai išties vienas galingiausių ir emociškai paveikiausių Pietų Afrikos istorijos muziejų, dokumentuojantis rasinės segregacijos sistemą nuo jos įtvirtinimo iki žlugimo 1994 metais. Kaip matome, lankytojai patenka per simbolinius atskirtus vartus, tai yra atskirai baltiesiems ir juodiesiems, o ekspozicijos tiesiog veda per fotografijas, originalius dokumentus, vaizdo įrašus, kalinių liudijimus ir politinių protestų istorijas. Muziejus ne tik parodo apartheido brutalumą, bet ir paaiškina, kaip jis veikia kasdienį gyvenimą, atskleidžia kovą už laisvę, vedusią į demokratinę Pietų Afriką. Kita vertus, tai neabejotina istorijos pamoka ir kartu emocinė kelionė per žmonių kančias, pasipriešinimą ir viltį. Tikrai rekomenduotina muziejui skirti bent kelias valandas. – 1948 metais baltųjų išrinkta nacionalinės partijos vyriausybė įgyvendino apartheido politiką, kuri 20 milijonų žmonių pavertė antrarūšiais piliečiais, pasmerkdama juos vergiškam gyvenimui, pažeminimui ir prievartai. Muziejuje gausu provokuojančios filmuotos medžiagos, nuotraukų, tekstų, įvairių artefaktų, iliustruojančio apartheido įvykius ir įvairias žmonių istorijas. Galima sakyti, kad dramatiška kelionė buvo baigta 1994 metais. Nelsonas Mandela 1994 buvo išrinktas pirmuoju juodaodžių Pietų Afrikos Respublikos prezidentu. Politinis kalinys tapo prezidentu. Pietų Afrikos Respublikos tautos ir žmonių išsilaisvinimas iš apartheido, tai pasipriešinimo, drąsos ir tvirtybės istorijos kulminacija. Pagristai galima sakyti, kad apartheido muziejus tikrai vienas įspūdingiausių Pietų Afrikos muziejų Johanesburge, kaip jau minėjome, skirtas rasinės segregacijos politikos, vadinamojo apartheido, istorijai atskleisti nuo 1948 iki 1994 metų. Koksgi miestas be prekybos centrų? Johanesburgas garsėja dideliais, moderniais ir saugiais prekybos centrais, kurie yra ne tik apsipirkimo vietos, bet ir socialinio gyvenimo bei pramogų erdvės. Dauguma jų sujungia parduotuves, restoranus, kino teatrus, kavinės, poilsio zonas. Todėl lankytojai gali praleisti visą dieną vienoje vietoje. Ir mes šiek tiek laiko praleidome taip pat prekybos centruose. Ir šiek tiek apie virtuvę. Johanesburgas išties tikras skonių katilas, kuriame susilieja afrikietiški, indų, olandų ir britų virtuvės elementai. Verta paragauti bani čiau, tai yra duonos kepalas su pikantišku kario įdaru, dažnai vegetariškas arba su mėsa. Taip pat įdomus boerwors, tai tradicinė spirale susukta mėsiška dešra, kepama ant grilio. Įdomi vadinama pap, kas yra kukurūzų košė, dažnai patiekiama su troškiniu arba daržovėmis. O desertui puikiai tinka malva pudingas. Saldus lipnus pyragėlis dažniausiai patiekiamas su šiltu vaniliniu padažu.
kiekviena kelionė turi ne tik pradžią, bet ir pabaigą. Atvykstame į oro uostą ir vyksime namo. Beje, visur važiavome ir mažai ėjome pėsčiomis. Johanesburgas nėra itin draugiškas pėstiesiems, kadangi miestas gana didelis ir labai išsiplėtęs. Be to yra ir saugumo problemos. Kaip ten bebūtų, Johanesburgas išties ypatingas miestas, kur greta egzistuoja skausminga istorija ir dinamiška, kūrybiška šiandiena, ramūs kvartalai ir šurmuliuojantis centrai, tradicija ir inovacijos. Taigi, Johanesburgas palieka išties stiprų ir daugiasluoksnį įspūdį. Būtent ryškus kontrastai daro Johanesburgą ne tik įdomiu, bet ir giliai įsimintinu miestu, kuris verčia susimastyti, nuolat stebėtis ir norėti sugrįžti dar kartą. Iki kitų pažintinių kelionių.